Siema, siema, siema. Chodź, chodź. Jo, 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 jo. Atsakinėjai, taip, taip. Rankas iš tatai gerai, rankas iš tatai. Ir per šoną. Per šoną. Kabin kojas, kabin kojas. Patikrink barzdą, patikrink barzdą. Taip, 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 taip. Daugiau tokių reikia, daugiau, daugiau įsijo. Išnaudos tokius. Daugiau tokių reikia, įsijo. Daugiau, tu jau paruoš, paruoš, paruoš. Anksčiau reikia, davai, davai, davai. Labai gerai. O taip, šaudi, šaudi, tęs. Tęs. Keliukas reino. O, geriausias statėjai. Kurima. Ir kombinacija. O, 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 aš nežaisiu. Nežais, gal, kad atgalinėk jį. Atgalinėk jį. Kombinacija, Jori. O, o. Dar, o, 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 o. Ne. Išiau pradėk, išiau pradėk. Galvą šauk, galvą. Kelias, kelias į priekį, kelias į priekį. Rankos pasistatai, rankas artimoj. Antras. Bravo, viską gerai darai. Minutė liko. Visai gerai darai viską. Tiesi, tiesi. Atsakai. Ramiai. Šauki galvą vėl, Jūrai. Šauki galvą. Galvą į ranką iš paskos. Jūrai, 50 sekundžių. Davai ant distancijos, šauki galvą. Iš po galvos ranką. Korpusas, korpusas, korpusas. Antras lygis, Jūrai. Čia Dimitrovo kraujas. Čia jisai persirižė ranką. Čia jo kraujas. Matai, turmas! Matai! Jūrai, atsimink lygius! Bus pauzė, vėl viskas iš naujo. Jūrai, ilsėkės, bus pauzė. Atpalaiduok rankas, kojas. Atpalaiduok. Jūrai. Gerai, dirba, dirba, dirba. Dar iš distancijos šau. Eina. O, liuk. Šau, šau, pirmas. O, bijo, bijo. Adip tegu. Ir dabar antras. Ir dabar dirbt, nežaist. Antras lygis. Rankos į jų. Ranko per ranką čia pasidirb. Sudirb ranko per pilvą. Ir keliai barzdą ruoš. Davai, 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 reikia štrumo. Serija. Nuot reikia, Jūrai, sodink, sodink. Neužsižaist tik tai. Ir serija, Jūrai. Nežaist. Eit, eit. Aštriau, aštriau, rankom. Rankom atidirbė. Jūrai, antras lygis, iš ir dirbė. Netiduodė.
Не отдуди! О, а штрума, Юрай, сусекрази коем, а штрума! Не надо! Тяски, что же? Тяска, эй! Серия! Серия! О! О! Тяск! Юрай, соседа! Серия! Юрай, соседа! Серия! Юрай, покел темпы, соседа! Юрай, покел темпа! Соседа! Юрий, Давай!
laukia, Jūrai! Jisai laukia! Kraštas, išmuštė, kraštas! Kraštas!